Ačiū. Čia buvo grupės studentės, vaikinėlės studentas. Ačiū. Ačiū. Ir kurių studentės, kai tą pusę, iš šitą pusę, prašau, dar tai čia, arba, ten iš išpažinau, bet laukia kitas jaunas labai palikos, tai laukia prabomus nebalo. O, skambutis vėl skamba ir mėlėjai dabar į sceną atbėgs, jūs pasveikinti kitas labai žavus, jaunatiškos kolektyvas, kuris skamba labai keistai. Šis, tai tas. Aš manau, kad netukis jau tada, kad mergaitės apgavo. Jaukus, šilta ir gera. Nu ką, mano mažosios mokinės, šis beitas ir jūs atliksite, šis beitas atliksite, tada dainas, kurios skamba taip, dvynės, sesės, muzika ir kur. Tai ką, sėkmės ir pirmi. Jos nuėjo automobilį, va šitai, priešais. Pasibelskit, gal atidaryt.